Šventė ir iškilmės Kristaus Karaliaus katedroje. Čia pasėdžiavęs tribunolas nutarė Vatikanui perduoti kelias užanspauduotas dėžes kunigo Alfonso Lipniūno beatifikacijos bylos dokumentų. Juose per 15 metų surinkta medžiaga, motyvai, faktai, kodėl šis dievo tarnas turėtų būti oficialiai paskelbtas palaimintoju. 2006 metais vyskupas Jonas Kauneckas vat irgi ryžosi va šitam gražiam tokiam žingsniui, žinoma, tokiam garbingam darbui, tai kad pradėti bylą. Tai žinoma, bylą pradėti, tai žinoma, reikia, aišku, ir atsiklausti, ir visokių tų minčių, ir žinoma, ir to garso reikia vis dėlto, ir kaip tas vadinama, yra ta fama santitatis, tas šventumo garsas, iš tikrųjų, turi būti ir tarp žmonių. Pirmasis dalykas, kunigas Lipniūnas šventai nugyveno gyvenimą, jisai turėjo šventumo opiniją, kankinio opiniją. Kunigas Lipniūnas taip pat labai prisidėjo prie tokio tautiškumo, lietuviškumo puoselėjimo, jis buvo didelis patriotas. Taip pat štai 41 metų birželio mėnesio sukilimo dalyvius kunigas Lipniūnas būtent palaidojo. Tai čia tokie civiliniai nuopelnai, pavadinkime. Kalbant apie holokaustą, tą visą, tai kunigas Lipniūnas užstojo žydų teisės labai aktyviai. Na, jo nuopelnus galima vardinti ir vardinti, čia kalbant apie tokią civilinę pusę. Bet iš bažnytinės pusės ir dėl ko, kaip jūs sakot, kunigas Lipniūnas turėtų būti paskelbtas palaimintojų kankiniu, dėl to, kad žmonės meldžiasi, prašo užtarimo ir gauna malonių, gauna įvairiausių stebuklų. Štai yra pagrindinis kriterijus, kad visuomenė yra nusistovėjusi nuomonė, kad jis šventai nugyveno kaip kankinys. Ir ta nuomonė, ta žmonių nuomonė tęsiasi nuo 1945 metų, būtent nuo mirties dienos. Alfonso Lipniūno atveju pirmiausia akcentuojama kankinystė. Jos įrodymus, liudijimus vertins Romoje esanti šventųjų skelbimo kongregacija. Kankinys tai yra ta žmogus, kuris iš meilės Dievui paukoja savo gyvenimą. Žvelgiama, reiškia, į Kristų, kaip Kristus elgiasi ir žiūrime į tą kandidatą, šiuo atveju kunigą Lipniūną, ir žiūrima Vatikane, ar jo gyvenimas yra kažkiek tai panašus į Kristų, ar vis dėlto atitolsta nuo Kristaus. Tai toks vertinimo kriterijus. Jeigu žmogus nekerštauja savo persekiotojams, savo žudikams, savo budeliams, bet jiems atleidžia, ką padarė kunigas Lipniūnas budelio Kozlovskio atžvilgio, tai mes matome, kad turime reikalą su šventu žmogumi. Panevėžio vyskupas Linas Vodopjanovas juokauja. Vyskupija namų darbus atliko. Teisinis procesas Vatikane gali trukti nuo kelerių iki 14 metų. Jeigu popiežius pasirašo dekretą, tada, reiškia, sako, jis yra, bus, jį galima jau skelbti palaimintu. Tai tada, žinoma, palaikai yra iškeliami iš kapavietės, tada yra, reiškia, su visa apeigom, ten su visa, reiškia, visa procedūra, kaip nurodo šventųjų kongregacija, tada yra supatalpinama į kažkokį sarkofagą ir tada įdedama į altorių. Tai va, tai žinoma, kažkur katedrai, tada kažkur atsiras, va, irgi da naujas sarkofagas, tada bus su Alfonso Lipniūno palaikais. Šiuo metu Lietuva turi tris palaimintosius – Jurgį Matulaitį, Teofilį Matulionį ir Mykolą Giedraitį. Skirtingose vyskupijose pradėtos 8 beatifikacijos bylos.